dar sūniškis, žvelgiant iš aukštai, ši gyvenvietė, kurią nuo Nemuno potvinių saugo pylimas, nieko nesiskiria nuo daugelio Lietuvos vietovių. Visgi, ši vieta ypatinga. Tai viena seniausių Lietuvos gyvenviečių. Darsūniškis įsikūrė prie didžiojo kryžiuočio kelio į Trakus ir Vilnių. Pirmą sykį, paminėtas 1372 metais, rašoma, kad kryžiuočiai netikėtai užpuolė Darsūniškio pilį, ją sudegino ir išsivedė 400 belaisvių. Prie Darsūniškio kryžiuočiai bene pirmą kartą Lietuvos žemėje šaudė iš artilerijos bombardų. Tie šūviai taip išgąsdino lietuvius, jog šie, besitraukdami nuo priešų, patys sudegino Darsūniškio pilį. Darsūniškio pilyje 1418 metais susitiko Vytautas su Jogaila ir jo žmona. Šioje pilyje Vytautas parašė laišką kryžiuočio ordino magistrui, kviesdamas jį į savo karūnaciją. Pirmoji bažnyčia greičiausiai galėjo būti pastatyta ne anksčiau kaip 1473 metais. 1486 metais Darsūniškis pirmą kartą pavadintas miestu ir vėliau minimas neprivilegijuotų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės miestų sąrašuose. 1655 metais karų su Rusija metu Darsūniškį sudegino Rusijos armija, sudegė ir bažnyčia. Po šio įvykio Darsūniškis ilgai nesigavo. Šiaurės karo metu Darsūniškį užėmė į Lietuvą įsiveržę švedai. 1702 metais čia įvyko didelis mūšis, susikovė švedų ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenių daliniai. Mūšis pasibaigė lietuvių pergalę. Švedų pėstininkai, plaukę Nemunu, pateko nelaisvėn, o švedų kavalerijos būrys žuvo beveik visas. Nukautieji švedai buvo palaidoti. Netrukus Darsūniškį užpuolė 12 tūkstančių švedų, kuriems vadovavo pats Švedijos karalius Karolis XII. Įnirtęs dėl gėdingo savo kariuomenės pralaimėjimo Darsūniškėje, jis liepė atkasti užmuštų švedų palaikus, apžiūrėjus palaikus pamatęs, jog visi yra baisiai suniekoti ir buvo užkasti nuogi. Prieš tai juos apiplėšus, jis baisiai supyko, liepė kiekvieną lavoną suvinioti į drobulę ir visus palaidoti kitoje vietoje. Kadangi miestelėnų skryniuose buvo rasta švediškų daiktų ir aprangos, Karolis XII įsakė miestelį padegti. Visas miestelis virto pelenais. 1726 metais du Darsūniškio gyventojai buvo sudeginti už raganavimą. Darsūniškio seniūnas Boguslavas Oginskis surengė jiems teismą. 1791 patvirtintas Darsūniškio herbas. Jame pavaizduotas Šventas Kazimieras. Prancūzijos Rusijos karo pradžioje per Darsūniškį žygiavo Napoleono kariuomenė. Po 1831 metų sukilimo, konfiskavus Oginskių valdas, Darsūniškis kartu su Kruonio dvaru atiteko cariniai administracijai. 1848 miestelyje vėl kilo gaisras. Darsūniškis nuolat degdavo ir vėl atgimdavo kaip feniksas iš pelenų. Dažnų gaisrų priežastis buvo ne tik karai, bet ir tai, kad dėl mažų žemės sklypų namai Darsūniškė stovėjo arti vienas kito. Antrojo pasaulinio karo pabaigoje beveik visas miestelis dar kartą sudegė. Liko tik 4 ar 5 gyvenamieji namai. Pokario metais veikė pasipriešinimo sovietams partizanų būrys. Dabar užsukę į Darsūniškį pamatysite palei kelią ir Nemuną nusidriekusią gyvenvietę, kurioje stovi bažnyčia, Šventos Agotos ir Švento Jurgio vartai, senosios piliavietės vieta, mineralinio vandens šaltinis, 4 kilometrų ilgio pylimas, saugantis Darsūniškį nuo Nemuno potvinių,
senosios žydų kapinės ir polisevietė.